Audrius Bačiulis, Algis Ramanauskas. Mes pradedam eilinį mūsų epizodą ir pradėsime nuo to, ką žadėjom apie Lenkijos kariuomenę. Vienas iš patreonų įdomiausio dalykas yra labai įdomus. Aš buvau pasižadėjęs nušviesti, bet neturėjom laiko, tai va dabar... Ja, mes atsiprašom, kad mes vėl vėluojam, tai matyt tampa tradicija, bet laidai rodom jums trijų karalių progą. Lenkijos kariuomenė. Polska, kaip ten sakydavo, jokaudo guma jebanula vojna pšigrana, kad dviračio padangas sprogo ir šiandien antro pasaulyną. Čia iš tų mitų. Čia iš tų mitų, kad Lenkai puolė su kavalerija tankų. Čia yra tie baisus mitai, kurie labai skaudus Lenkams yra. Bet kaip tas mitas išsivystė labai įdomiai. Iš tikrųjų buvo situacija, kad vyko Lenkijos kavalerijos gan sėkminga ataka. Ir čia supranti... Lenkijos kavalerijos, kuri buvo ginkluota vėje prieš tankiniais... Prieš tankiniam priemonėm. Anais laikais kavalerija apskritai buvo mechanizuota kariuomenės rūšis. Štai, bet čia buvo kokius dalykas, kad Lenkų kavaleristai puolė, bet tiesiog netikėtai atsirado kelios vokiečių šarvuotos tankietės, kurios atitinkė kokios važiūgnį. Tai yra, jie nepuolė, supranti, tankų, jie nekvailiai, supranti. Tiesiog vokiečiam pasisekė, jie turėjo tuo metu toj vietoj, jie turėjo šarbotos technikos. O šiaip supranti, kaip Lietuvos kariuomenė irgi, tarkim, pavyzdžiui, kavaleristai, jie turėjo raitosios artilerijos baterijas, tame tarpe prieštankinės artilerijos, tai buvo mobilus prieštankinės rezervas. Bet pasakyt, kad, tarkim, kavalerijos pulkas arba kavalerijos divizija, tarkim, buvo mesti atremti tankų polimą, yra visiškai logiška. Tik, kardus jau tuo metu nešiojo kavalistai, nu, per paradą. Ne, nu, į mūšį irgi pasiimdavo dėl visako. Nu, čia toks, nu, kaip ir durtuvus pėstininkai naudodavo. Taip, taip. Tai yra tam tikras, na, psichologinis elementas, kad, va, jeigu kas blogiausio atveju, aš dar turiu. O šiaip tai vis tiek, nu, tai... Čia kaip tu nešiojo kojinį į mažą pistoletuką geišką. Jo. Parodė. Neparodysiu. Gerai, prieikim prie esminių dalykų. Šio laikinė Lenkijos kariuomenė, kiek jis stipri, prašom pasakoti. Viena stipriausių kontinentinės Europos kariuomenių, turbūt antra po Prancūzijos. Ir tikrai stipresnė už Vokietijos. Ir Britanijos? Britanijos kariuomenė yra gera, bet maža. Tradiciškai. Jo, ir Britanijos kariuomenė taip pat beveik neturi tam, kur planuoja dar juos mažinti. Jie iš vis pereina prie naujos koncepcijos Britai, kur bus ten pas juos šarvuočiai. Šias esmės pėstininkų kovos mašinos, kurios gali būti įvairios modifikacijos daromos. Nes Britai, kai jie pradėjo rengtis Brexitui, o Brexitui pradėjo rengtis gerokai anksčiau iki jo, jie pradėjo lėktuvnešių smogiamųjų grupių statybą, dviejų. Jie pradėjo taip pat ir galvoti, kaip pertvarkyti savo kariuomenę, kad jinai tiktų būtent užjūrio operacijom, tradicijom Britų sausumos pajėgom. Yra ne mūšis Europoje, bet kolonijiniai karai. Ir tai buvo seniai. Gerai, Lenkija. Lenkija šiuo metu, jie turi 106 tūkstančius karių. Iš jų pusė tarnauja sausumos... Viena armija. Jo. Techniškai išnekant. Iš jų daugiau pusės tarnauja sausumos pajėgose. Lenkai turi vieną didžiausią tankų skaičių NATO, tai yra ant popieriaus, tai yra... 400 su pusė kažkur. Ne, ant popieriaus... Ne, tu virš tūkstančio? Tai... Ant popieriaus yra virš tūkstančio, bet čia reikia turėti galvoje, kad jų kiek išina apie 372 nemodernizuotų dar šaltojo karo laikų, kuriuos beje Lenkai šiuo metu vėl traukia iš rezervo. Daro modernizaciją ir įjungia savo ginkluotį, nes jie kūrė ketvirtą sunkiąją diviziją. Jie turi tris sunkias divizijas, dabar kūrėma ketvirta. Jie turi 2,500 leopardų antrų, tai yra A4 modifikacija, kuri net būdama sena kaip mamuto iltės vis tiek yra geresnė už rusiškus T-72 modifikuotus. Ir jie taip pat turi dalis tų leopardų yra ir šeštos modifikacijos, tai yra jau visiškai nauji tankai. Čia kaip Norvegai turi, ne? Taip pat panašus. Ar Norvegai dar naujas? Ne, švedai pačius geriausius turi. Švedai turi pačius geriausius. Norgai irgi dar ant ketvirtų važinėjo. Nes nu, jiems irgi nereikėjo. Bet Lenkai pasirašė su Rheinmetallu sutartį dėl ketvirtos modifikacijos leopardų apdeitinamo iki A7 lenkiško varianto. Tai yra, jie turės 2,500 moderniausių tankų Europoje. Vokietija turi mažiau. Bet, būtent tokių. Šalia to, Lenkai taip pat turi labai nedidelės, bet labai gerai ginkluotas oro pajėgas. Tai yra 400,5. Oi, nežiūrėk. Jie turi 48 F-16, kada jį juos pirko prieš 10 metų, tai buvo pati naujausia F-16 modifikacija.
Jie nusipirko jiems ir valdomą ginkluotę, ir valdomas bombas, pagal GPS susėinančias, ir raketas normalias, ir dar visiškai neseniai amerikiečiai jiems pardavė apskritai nuo tokį high-techinį ginklą kaip GSO, tai yra tokia nedidelė sparnuotojų raketa, kuris skrenda apie 3,5 km ir Lenkai dar, perka dar naujasią modifikaciją, kur iki 1000 km gali skristi, tai yra jų ten jie turės arti 110 berus šitų raketų, kurios neša F-16, tai yra Lenkai yra pajėgus savo aviaciją, jeigu neištaškyti visą Kaliningrado oro gynybą, tai bent jau labai smarkiai ją pažeisti. Mhm. Taip pat, aišku, jie galėjo turėti ir daugiau tų lėktuvų, bet savo laiku jiem kada jie blaškėsi, ką čia pirkus, skelbė konkursus, vokiečiai jiems pasiūlė paimti eskadrilę senų sovietinių migų iš rytų Vokietijos aviacijos arsenalo. 29. Jo. Lenkai paimė ir dabar, nu kaip, išmest kaip ir negražu, nu, skraido daiktas. Bet kita vertus, kada jie gavo tos 29 migus, jie iškart sumažino savo F-16 pirkimą nuo 60 iki 48 ir dabar graužė alkūnes, nu reikia dar. Čia vat yra tas klasikinis variantas, ant kurio labai dažnai lengvai pasimauna kariškiai, kad nu vat dabar gausi, gal biškį seną, bet vat dabar gausi. Ir tu įmi tą dabar ir paskui yra pasakymas, kad pats sunkiausias dalykas kariuomenė tai yra išmesti seną techniką. Nes ne, nu jinai yra. Tie modernizuoja. Garaže viską. Taip. Bet kuriuo atveju, tai yra 48 aukščiausio lygio, nu, aišku, tai yra ne F-35, bet iki jų, tai kovos mašinos yra labai rimta Lenkijos kariuomenės smogiamoje jėga. Toliau su sausumos pajėgose jau yra liūdniau darosi. Lenkai neturi šio laikiškos artilerijos. Jis, jeigu jie turi 28 savaigės haubicas, kurias jie krabas vadinasi. Ja. Jie projektą pradėjo prieš 20 metų. Kano čia gamybos yra? O čia yra pasidomiausias dalykas. Tai turėjo būti grinai lenkiška savaigė haubicą. Savo laiku sugalvota. Krab skamba kaip lenkiškai. Ja. Jie pirmiausiai įsivaizdavo, kad jie paims, nes jie pas save gamino dar nuo sovietinių laikų, jie gamino tankus T-72 pas save. Kad jie paims tankus T-72 važiuoklę, ant jos uždės bokštą, nu galbūt pabūklą nusipirks kur nors, nu ir kažką tai sumontuos. Aha. Nu, pirmiausiai nusipirko pas britus pabūklą, kas šiaip jau buvo protingiausias sprendimas to istorijoje. Ir pradėjo įdėti bokštą, kuris sėdėtų ant T-72 važiuoklės. Rifled pabūklą. Ką, ne, taip, jo. Jie bandė vienaip, jie bandė kitaip. Tiesą sakant, tą patį dalyką iki Lenkų buvo bandę sovietai, tiksliau rusai, kurie irgi bandė savo STS savaigę haubicą uždėti pirmiausia ant T-72 važiuoklės. Jie pabandė, suprato, kad ne, ir paėmė T-80 važiuoklę, kuri yra kitokia visiškai, nors iš išorės lyg ir taip pat, bet ten visai kitai padaryta. Ją prailgino, sustiprino ir va tada jau išėjo jiems haubicą. Lenkai krušosi beveik 20 metų. Galiausiai jiem, nu, kadangi jau pradėjo keitint užpakalį karas Ukrainoje, jie spjovė į tą polonizaciją savo technikos, susitarė su Pietų Koreja, nusipirko Pietų Korejos savaigės haubiso šiuo metu vienai naujausių ir geriausių pasaulyje važiuoklę, ant jos uždėjo tą britų pabūklą su kaip ir lenkišku bokštu. Ir gavo visai neblogą savaigę haubicą. Tai jeigu jie nebūtų bandę polonizuoti, čia mėgstamas dalykas, polonizacija karinės technikos, nes jie turi išpaveldytą iš sovietmečio didžiulę, neefektyvę karinės pramonės mašiną. Ir tai yra turbūt didžiausias Lenkijos kariuomenės priešas šiai dienai ir Lenkijos karinė pramonė.